Brangūs žiūrovai, būkite pasveikinti, sulaukę naujųjų krepšinio metų. 29 kūrenčio žaidėjo, nes Neptūne... Šios perdavimas Neptūnui vis dar teks palaukti pirmųjų taškų šiose rungtynėse. Jau 2 minutės, jų puolimas sausas, o Panevėžio Lietkabelis didina savo atotrūkį. Sezonas buvo gana prastas ir čia suklupo Gediminas Orelikas. Šlubavo pasirengimo cikle Neptūnas, čia Kasparas Berzinis. Smeigia tritaškį. Tie žaidėjai jau turi štai ir tokius bilietus į Lietuvos krepšinio lygą. Ir Matas Vaitkus. Judesys, Šilkinė, Verpstė, atmestas kamuolys, Giedraičius, 3 taškai, 23-15. Ir Neptūno šansas surengti greitesnį ataką. Ir dar viena klaida. Žygimantas Janavičius dovanoja kamuolį Dovydui Giedraičiui. Giedraitis dovanėlę atmeta kamuolį Žemaičiui, metimas iš toli. Nepavyksta kol kas iliustruoti to pagerinto metimo, bet mano Jotis Kovai sakys. Pirmas perdimas Giedraičiui, Giedraitis arčiau krepšio, atmestas perdimas Lipkevičiui, čiukšt, plus 13. Gynyboje sugebėjo perskaityti varžovo veiksmus, o 2 taškus Klaipėdoje. Taip, Greta Anikės, čia Džordžia Gagičiaus. Taip, situacija puolime yra geresnė, tačiau gynyboje. Jis atakai, kaip gražiai Maldūnas pastebė įkertą į poligalinę Želionį. Dabar jau Berzinis išeino pasitikti Želionio, Edgaras Želionis. Ir štai tas palieka geriausią įspūdį. Puolime gerai judo Vilniuje. Ir Kalaidzakis. Kalaidzakio jau nesureagavo jo spurtą. Ir tai yra viskas. 83-62 triuškinamai Panevėžio Lietkabelis. Bet safe.